Opa, čia garsą įrašinėjom. Tai man šiaip, jeigu aš jau užrašysiu, galim, kad ir dabar. Turime svečią Rindę. Labą dieną. Pamėginsime apskrieti Alytaus grafičius. Rindaugas, kadangi domisi tuo, gali daugiau papasakoti už mane. Malonaus klausimo ir gero žiūrėjimo. Labai ačiū, Edvinai, kad pasikvietei. Šitą kultūrą man kažkaip labai daug metų įdomi. Tai čia pagalvojom kelias vietas, kurias norėtume parodyti Alytoj įdomesnės. Visų pamatyti neįmanoma, tai bent krašteliu kviečiam į kelionę pasižiūrėti, ko čia mūsų mieste yra. Pamėginsim parodyti, kiek įmanoma daugiau, kiek šiandien suspėsime, kiek baterijos leis. Pavyzdžiui, ant šitos sienos, jeigu aš neklystu, tai matom 4 ar 5 žmonių, kad buvo kažkas daryta. Na, aš pastebiu, kad kiekvienas toks piešinys turi savo tagą vadinamą. Ką tie tagai reiškia? Tai paprastai, vat ir čia galima taip analizuoti, šitą piešinį matosi 3 ženklai, tai yra data ir yra 2 kaip žodžiai ar raidžių junginiai, tai paprastai tai reiškia žmogaus vardą, nes kiekvienas turi savo kažkokį slapyvardį ir komandos vardą. Tai paprastai būna bent 2 kažkokie ženklai, nes po vieną paišo labai kas retai, bent jau kiek stebėdamas aš matau. Pastulpai. Kažkaip galvojam parodyti, pabandyti parodyti kažkokių tokių labiau gal kaip galerijų, nes miestuose yra tam tikros erdvės kaip garažų kažkokie blokai ar ilgos sienos, kur ten susiformuoja ištisos galerijos šitų piešinių. Darbai čia yra seni, galim matyti, kad yra nublukę iš tikrųjų nemažai. Kas čia parašyta? Va, čia jau reiktų šifruoti. Čekirufo, man atrodo, nesu tikras. Nu, apskritai apie pačią kultūrą, tai vieniem patinka, kitiem nepatinka, vieni pripažįstami, nu, ten kitiem vien tik vandalizmas. Iš mano požiūrio taško, tai, pavyzdžiui, garažų visiškai negaila. Tai kaip tik galėtų būti vieta, kur galėtų ateiti bet kas ir piešti. Na, matai, priklauso, aš manau, nuo stiliaus, galbūt nuo tai, kas yra piešima, ar ten piešima bilė kas, ar ten pasistengta. Kiek vat tenka matyti ir pas mus ir kituose miestuose, jeigu būna nupiešta bet kas, tai labai greit ant viršaus atsiranda kažkas geresnio. Bet čia dar ir aukštas neblogas. Čia matosi lipo kažkokiu būdu, vienas gal kitam ant pečių, ar nežinau, su kopėčias atsinešė. Tai vat šitie piešiniai yra priskiriami kaip ir prie vandalizmo. Taip, čia yra vandalizmas, nes tai yra nelegalus piešiniai ant privačios nuosavybės. Truputėlį teko paresearchinti ir paskaityti. Už šitus darbus galima gauti net iki 2 metų terminuoto laisvės atėmimo. Teisingai, yra, pavyzdžiui, jei neklystu, Londone tiksliai yra toks galiojantis įstatymas už metro ir traukinių paišymą realios laisvės atimimo bausmės. Gal ten ne iš pirmo karto, bet reikia suprasti, kad tų grafičių yra įvairių. Viena yra apipaišyti garažą, kita yra išvaryti visą metro arba traukinį. Mhm. Tai čia ir valstybės reakcija skiriasi, aišku, tokius dalykus. Kuris? Ai, va, pareina. Landing. Home point has been updated. Please check it on the map. Tai va, čia atvykom į naują vietą, tai pasižiūrėjo piešinių iš kito kampo, nes grafityje svarbu yra ne tik ką tu nupiešiai, bet kur nupiešiai. Neįsivaizduoju, kaip jie ten užlipo, bet kažkokiu būdu užlipo. Tai va, čia tokie irgi iš įspūdingos vietos. Aš tai įsivaizduoju, kad tiesiog turėjo per vidų užlipti. Greičiausiai. Tikrai ne per išorę. Nu jo, greičiausiai kažkokiu būdu rado kaip. Bet irgi čia reikia. Bet čia, matai, nėra tagų. Yra šonuose, vis tiek yra pasižymėti. Kiek matosi retas, kuris atsispiria pagundai pasižymėti. Ypatingai tokioje vietoje dar. Nu, čia tokioje vietoje Alytui mažai kas yra. Aš mačiau, kad čia kažkur tai buvo, o čia matosi dar. Čia, kiek teko atkreipti dėmesį, tai čia jau ne pirmi piešiniai, čia juos nuvalo, jie vėl atsiranda, nes tokia atrodo gana patogi vieta. Yra toks reiškinys. Kiekviena mieste paprastai atsiranda kažkur tagų sieną, tai kur chaotiškai, nežinau dėl kokių priežasčių, visi pradeda pasirašyti tą savo vardą. Va čia dešiniau apačioje yra dar toks su palipimu. Va, matau. Irgi čia akrobatas kažkoks užsilip. Tai čia jau yra 2 komponentai, yra vieta ir piešinys, tai va tuo ir skiriasi grafitis nuo street arto. Labai svarbus momentas, kur tu tą piešinį padarai, kuo sunkesniai vietoj, tuo jau. Tu jau čia jau pažengęs. Tai va dabar dešinėje, irgi čia bus dar ant stogų. Opa.
Va, tai čia iš viso bepročiai, nes nuo žulnaus stogo dar šitom plytelėm ir kuočiais įdengtas. Neįsivizduoju, kaip užlipo, nes čia seni piešiniai tų pastolių tikrai nebuvo tada. Bet tokie, nu, mano supratimu, vieni įspūdingiausių darbų. Ir gražiai nupiešta ir vieta labai sudėtinga. Apskritai, kas tai yra tas grafiti? Tiesiog meninė tokia saviraiška. Čia ne tik menas, čia yra ir protesto forma. Mm. Protesto forma, kiek teko domėtis, tai ne visi sutinka su tuo, kad vieša erdvė priklauso tik tais reklamai, arba tik tais valdžiai, arba tik tais verslui. Vieša erdvė jau vien iš pavadinimo yra visų erdvė. Tai vat, matom, yra žmonių, kurie nori dalintis tą erdvę. Tai jau neblogai, sakyčiau, visai piešinys. Šitas jau, kiek žinau, legalus yra. Opa! Jo, čia yra legali visa siena. Čia buvo džemas ir po to dar buvo nupišta. Tai čia jau legalūs darbai. Ir nu, galima net ir atskirti, nes labai kokybiški, gražūs. Čia iš tikrųjų buvo labai rimtas renginys, neatsimenu prieš šiek metų, bet man atrodo daugiau nei prieš 10. Tai buvo džemas, suvažiavo iš visos Lietuvos tuo metu kiečiausi piešėjai. Ir nors vat, piešiniai seni, bet matom dar visai neblogai išlikę. Nu, šitą pusę gal čia daugiau saulės ar vėjo gavo, tai apsilupus. Mhm. Bet nu, galima įsivaizduoti, kad buvo tikrai didelis džemas, daug žmonių. Tai aš kiek žinau, čia planuojamas ir džemas, aišku, pasibaigus tikriausiai karantinui. Pėjus, kuris įduona vadinasi. Duona. Jisai planuoja čia, kad suvažiuotų iš visos Lietuvos kaip ir vieni geriausių piešėjų, aš kiek esu girdėjęs. Aha, būtų labai gerai, senai nebuvo tokio dalyko. Galimybės šioje lytoje tikrai neblogos. Tokios sienos apskritai jos galėtų būti legalios, tai atsirastų tų piešinių daugiau gražių. Va, pro medžius šiek tiek matosi, žmonės padirbėjo ir tokia vieta nuo šali, kur galima netrukdomai papiešti. Ir kadangi jau čia kažkiek metų nieks nenuvalo, tai turbūt žmonėm visai tinka, kad kažkas jų gražus čia pagražino. Nu, tai čia po viršūnėm šaidžiui. Ta, pareina. Žekai pagausime. Man sakė, kad nereikia gaudyti drono rankom, jei pirštus mėgsti savo. Tai reikia mokėt gaudyti. Okei. Okay. Geras. Čia kritinis išjungimas. Reaguoja kaip į avariją. Supratau. Įsijungi motorį. Pačytinsim ir iš rankos pafilmuosim. Šiaip čia tokia vieta, parkas mūsų pilna medžių. Tai pradės nuo šito darbo. Čia kažkada buvo labai gražus pavykęs darbas, bet kažkam nepatiko, kažkas truputį pagadino, po to antras, trečias, ketvirtas. Ir dabar turim jau kitokį kūrinį, kuris man asmeniškai irgi yra savotiškai žavus. Laiko pokyčiai. Apie patį grafitį, kokių jų būna, tai būna politinio. Va, pavyzdžiui, matom, čia yra gyvinai politinis pareiškimas kažkoks antinacijų, antifašistų, kad jiem neužleis sienos. Būna politinis grafitis, jis ypač yra aktualus, teko matyti Italijoje, Graikijoje, Ispanijoje, Lietuvoje šiek tiek mažiau. Būtų galima tokį išskirti kaip gaujų kažkokį žymėjimą. Jei konkrečiai apie Lietuvą, tai čia panašu, kad yra meno rūšis, nelabai čia kas kariauja ar pykstasi, tiesiog piešia. Čia galim pažiūrėti kokio dydžio iš tikrųjų šitas užrašas. Jo, šešios plokštė. Čia panašu, jo, čia buvo įamžinti Alytaus breiko legendo, Banzai Crew. Tenka irgi pastebėti vieną iš tokių gal porūšių, kad nori įamžinti kažkokius atlikėjus, kažkokius kitus menininkus. Gana rami vieta ir čia matosi, kad žmonės leidžia savo nu, paskirti laiko, pasistengti gražiau kažką nupiešti. Šiuo metu einama aplinkui Alytaus miesto pagrindinį stadioną. Šitoje vietoje labiausiai jaučiasi, kiek Alytus yra meniškas, ten žmonės mėgsta piešti, save išreikšti. Aišku, čia jau ne vienų metų. Čia daug metų, nuo labai senai, labai daug žmonių čia piešia. Jau dabar gal sunku atskirti, kažkiek ko pridarė. Apie patį grafitį atsiradimą. Vienuose šaltiniuose rašo, kad New York'e atsirado ties 1960-70 metais. Takė 183, jisai dirbo delivery, vežiojo po New York'ą ir pradėjo tagint tiesiog savo pavadinimą vietom. Prieš tai rašoma, kad prasidėjo nuo vandeniui atsparių spalvotų flomasterių, kai visi pradėjo ant pašto dėžučių rašinėti vardus ten ir panašiai. Geras. Aš to vietą nelabai apsišvietęs, kaip pat suprantu, tai
prasidėjo akmens amžiui grafiti, kada pirmas laukinis su pagaliu nupiešė pirmą briedį. Nu va, šičia tokia atrodo labai nušnerkšta siena, nes tiesiog jinai labai atvira, nesaugi, matomai niekas neužseima ją. Bet vat ir yra tas dalykas, kad atrodo, vat žmonės tiesiog galbūt moka piešti, bet jie prisibijo baudžiamosios atsakomybės kažkokias. Taip, nu. Ir būtent jie per skubėjimą va tokių snarglių privaro ant sienų, ir kas tikrai jau yra kaip ir labiau vandalizmas negu menus. Taip, vat tuo įeisim, kur daugiau medžių. Nu, grafiti nėra tik piešinys, tai yra ir gebėjimas tai padaryti nepastebėtai, padaryti greitai, padaryti sunkioj vietoj. Kaip iš profesionalo pusės. Nu, aš irgi pasiskaičiau researchą padariau. Tai va, čia va, kur tamsiau, jau piešiniai visai kitokie. Lietuvoj grafiti pradėjo figuruoti 90-ųjų, 80-ųjų. Taip, pats pirmas, tai Plūgas yra pirma įvaręs, jei neklystų, dar sovietmečiu. Bet kažkas 10-10 pradžia. Alytaus jaunimo parkas, galima apžvelgti. Alytaus tūkstantmečio tiltas. Čia iš tikrųjų jau ekstremalus yra piešimas. Tai nežinau, kaip jie čia užlipo, bet tikrai turėjo ką veikti. Ir šiaip ta braila yra labai siaura. Tai... Kas čia parašyta? Koma? Koma. Panašu, kad ne kominis lipo, nes būtų nusivertę. Kominiam, žin, kaip būtų sakęs. Tai čia, nu, žmonės su neblogu tiek fiziniu, tiek psichiniu pasiruošimu atrodo. Čia 13, irgi iš tų mes matėm. Stay high, rytoj skrisim. Apimkim viską, kaip tai atrodo. Pačioj Lietuvoj, kiek teko ieškoti, nėra labai daug tokių darbų ant tiltų. Turbūt nėra tiek daug ekstremalų. Sociologinių tyrimų yra nemažai daryta apie pačius piešėjus. Tyrimai rodo, kad tai yra suaugę pilnamečiai žmonės dažniausiai, vidurkis būtų kokie 23-30, dauguma turi išsilavinimą, normalius darbus pajamus, tai nėra kažkokie užribio žmonės, jie pasirinkę tokią saviraiškos formą. Šitoje vietoje dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad jie turi kuo rizikuot paišydami ir visgi renkasi tai daryti. Landing. Nusileidom. Dar laukiu to garso. Irgi ramesnė vieta, tai iš karto matosi spalvų daugiau, raidės gražesnės. Kas ten ant tilto parašyta, įdomu? Valyk nevalęs vis tik bardakas. Galėtų tiesiog taip kūrybiškai valstybė pasižiūrėti ir leisti. Nu kaip, tai jie yra piešiniai skirstami į legalius ir nelegalius, realiai, ne? Iš esmės skirtumas toksai, bet legalus piešinys jis jau nėra grafitis automatiškai. Legalus piešinys yra kažkokia gatvės meno rūšis, grafitis yra tik nelegalus, čia labai paprasta atskirti. Tai paminėkim dar, kad tai, ką užfiksavom šiandien dieną, tai yra tik tai dalis. Galbūt tai kaip vienas pagrindinių tokių vietų, kurios labiausiai matosi, bet pilnas miestas yra pavienių piešinių. Ir tikrai gana neblogų, sakyčiau, kas žiūrite šitą video, dabar bevaikštant, manau, tikrai atkreipsit labiau dėmesį į tai. Dėkui Rindai. Dėkui, kad pasikvietei. Tai va, dar noriu paraginti, kad subscribintumėt kanalą. Jeigu patinka, tai kodėlgi ne. Šitas turinys bus tęsiamas toliau. Taip kad komentaruose galite paminėti, jeigu turite kažkokią idėją, ką galima pafilmuoti. Nenori leisti. Aš matau, kad stovi vietoje. Ir pakėpo.